Europiečiai neiškart suprato, kaip, pavyzdžiui, tolimųjų rytų gyventojai eina per taigą 3 dienas be jokio maisto, be jokių gėrimų ir per kalnus ir nepavargsta. Ir paskui ta paslaptis išlindo. Jie ima 2 saujas džiovintų uogų, citrinvyčio ir po truputį graužiai tai duoda jėgų. Citrinvytis tai yra vijoklis iš tolimųjų rytų, jis auga usūrinėje taigoj. Tai yra praktiškai ženšenių pakaitalas. Duoda jėgų. Nereikia persistengti, užtenka pakramtyti ir žmogus po pusvalandžio atgauna jėgas. Kokią vietą jis mėgsta? Labai paprasta, kad kojos būtų pavėsiai, o galva saulėje. Ir kai jis pakelia galvą virš krūmo, virš medžio, tada jis pradeda gausiai derėti, ką mes dabar ir matom. Maždaug yra 8-9 metai ir jau 3 metai gausiai dera. Pas mus pasodintas jis prie ūkinio pastato vakarinėje pusėje, kur saulės praktiškai nėra, užstoja pastatai, užstoja medžiai. Ir dabar jis apvyniojęs karpitalapį lazdyną, visi augalai, kad taip jau pas mus tokie nėra paprasti. Ir žiūrėkit, koks derėjimas, praktiškai visas lazdynas aplipęs uogom. Vienam augale yra ir vyriški, ir moteriški žiedai. Augalas pradeda derėti kažkur tai 4, 5, 6 metais. Ir būna taip, kad iš pradžių daugiau būna, pavyzdžiui, arba vien tik tai vyriški žiedai, arba vien tik tai moteriški. Tada reiktų palaukti, arba pasodinti 2 skirtingus augalus ir tada tas pagreitintų derėjimą. Net antrojo karo metu buvo pastebėta, net buvo panaudotos tos uogos. Rusų lakūnam duodavo džiovintas uogas, kad naktimis jie matytų geriau taikinius. Taigi pagerėja mūsų regėjimas. Pavyzdžiui, važiuojant į tolimą kelionę, vietoj cigaretės geriau paimti ugelį ir tiesiog graužti, tada netaip pavargs akis. Kol nėra uogų, iš stiebų galima virti arbatą, kuri tikrai stimuliuos, greičiau atsistatys mūsų jėgos. O tokius stiebus, saują tokių stiebų, užpilti vandeniu, pavirinti keletą minučių ir toks rudas gėrimas su medum atgavins mūsų. Dabar augalas neturi jokių lygų, jokių kenkėjų, jo nereikia dengti žiemą, bet jam reikia atramos. Be atramos jis kaip šliaužiantis augalas jis nederės. Taigi prie pastato kokio, prie medžio. Puikus vijoklis. Ir dabar uogos raudonuoja rugpjūčio pabaigoj ir bus tinkamos valgyti spalio pradžioj. Puikiai uogienė, kaip iš nevirtų uogų, taip ir galima ir virti. Naudoja dar kaip užpiltinės. Net, pavyzdžiui, Lenkai važiuoja į Lietuvą, superka visas uogas ir laimi aukso medalius. Taigi, puikus augalas mūsų sodai. Dabar kaip jis dauginasi? Po kelių metų duoda šakninės atžalas. Galima tas atžalas iškasti. Ir be abejo sėklams. Sėklos 1 metais silpnai dygsta, 2-3 metais. Ir pats aukštis neribojamas. Matot, kiek pasieks, kiek į viršų. Dabar jau turim 4 metrus. Taigi praktiškai visi privalumai. Vaistinėlė vienam augale.